Na, kad pasiekti pergalės, reikia va, turėti brolio petį aikšteliai, kovoti dėl vieno tikslo ir tada pasieksim tas pergalės. Man komandiškumas yra tai pasitikėjimas vienas kitu. Na, jam kaip vartininkui matyti svarbu turėti aikštėjai kovotojus, kad neleistų jam, kad muštų į vartus. Nes jeigu duosim mušti, leisim, tai tada gali prasileisti. Aš asmeniškai pasitikėjimo komandos draugais visą laiką išreiškiu mintyse. Kai jie žaidžia, aš žinau, kad kažkurie momente mano komandos draugas ar perims kamuolį, ar įmuš įvartį. Visą laiką jo reikia tikėti. Ir kai pasitiki, tada ir komanda laimi. Pasitikėjimas ateina per treniruotės kartu, per vargą, per pyktį, per visą kitą. Futbolas yra aistros sportas ir tas emocijas, kai išreiški, tai jos visokiausios būna ir kartais ir pykčiai komandų yra, bet tik viskas būna aikštelėje, o už aikštelės ribų vėl paspaudi viens kitam ranką ir būni geriausias draugas. Aš asmeniškai iš savo patirties, tai aišku, kai ten grupėje būna 30 vaikų, tai tu kažkoksai labai artimas ir ten nebendrausi su visais, nebūsi, bet susirandi tam tikrą grupelę ir per laiką tampi labai artimas ir aš po šiai dienai dar pas mane, va, tai, kur draugai, kur mes kartu pradėjom lankyti futbolą ir po šiai dienai bendrauji ir tai yra tavo tikri draugai ir kur, su kuriais tu eini per visą gyvenimą. Tai nuoširdumas svarbiausia. Nuoširdumas, per meilę viens kitam ir per pagarbą ir išsiugdys tos dalykus. Na, jis visko pasakom, aš nesu tas kaip realiai vyru. Čia vieną būtų ištekę. Mano nuomonė, aš sutinku su Sauliu. Nu taip. Nu taip, nu ką daugiau? Ką čia daugiau pridursi? Tai vaikai, mažiau būkite prie televizorių, mažiau žaiskit su žaidimo konsulėm, o daugiau būkite griname ore. Sportuokite, nesvarbu ar futbolą, ar kitą sporto šaką, bet žaiskite drauge, leiskite daugiau laiko kartu. Ir mažiau telefonų.